Šį vakarą kalbame apie vieną svarbiausių dresūros elementų, kaip susikurti gerus santykius su ką tik į šeimą atvykusiu šuniuku. Santykių pagrindas yra maistas, todėl pamirškite dubenėlius, jau ne kartą sakiau ir sakysiu toliau, kad dubenėliai turi būti skirti tik tai vandeniui, na bent jau pirmus 2-3 mėnesius maistą turite duoti iš rankų. Žinoma, visuomet dubenėlyje turi būti šviežio vandens. Pasverkite tą dozę, kiek turėtų šuo suvalgyti tuo metu, tai būtų rytas ar vakaras ar diena, ir įsidėkite maistą į kišenę bei eikite pasivaikščioti. Ir pasivaikščiojimo metu kvieskite jį vardu, sakykite, kaip šiuo atveju, Saro, ateik. Jis tik tai ateina, iš karto iš kišenės ištraukite maistą ir paduokite. Ir taip jau mažam šuniukui, vos 8, 9 ar 12 savaičių šuniukui, jau galite suformuoti norą ateiti pas jus, kai jūs tik tai pasakote jo vardą. Vėliau tai bus labai svarbu, kai šuo suaugs ir jūs norėsite pasivaikščioti kažkur tai parke, bet aplinkui bus tokie stiprūs dirgikliai, kad jo negalėsite pasikviesti. Tai jeigu tai darysite nuo pat pradžių, pasikviesti bus labai lengva. Jeigu turite daugiau klausimų, rašykite mums į mūsų Facebooką Gyvūnų pasaulis.